Niekam nepaslaptis, kad prabangių verslo klasės automobilių segmente dominuoja būtent vokiečių inžinerijos kūriniai. Tačiau ką daryti, jeigu gatvėje norime išsiskirti iš visų Mercedes, Benz, BMW ar Audi sedanų? Yra ir kitų įdomių variantų. Vienas tokių Citroen C6, automobilis, kurio važinėjo net ne vienas Prancūzijos prezidentas. Mūsų išbandomas Citroen C6 pagamintas 2013 metais, tai vienas paskutinių modelių, po kapotu 3 litrų darbinio turio dizeliukas su 241 arklio gale, varantis ratai priekiniai, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 3 litrų dizelinio variklio yra lygus 190 gramų vienam kilometrui. Nuo 2006 metais šis modelis gavo maksimalų 4 žvaigždučių įvertinimą už saugumo Euro NCAP saugumo bandymuose su pėsčiaisiais. Atsitrenkus į pėsčiai, automobilio kapotas šiek tiek pakyla, tai bandydamas apsaugoti pėsčiai nuo dar didesnių sužalojimų. Tais metais tai buvo maksimalus įvertinimas ir šis automobilis gavo jį pats pirmasis. Tai yra pirmoji, na ir turbūt vienintelė, galima sakyti, Citroen C6 karta. Jos modeliniai metai skaitosi nuo 2005 iki 2012. Kaip matot, galima surasti dar ir šiek tiek vėliau iš fabriko išradėjusių modelių. Apskritai jų pagaminta buvo vos 24 tūkstančiai vienetų. Antroji karta, na, sakykim, pasirodė, tačiau ji pasirodė 2016 metais ir yra skirta tik tai Kinijos rinkai, tačiau tai tikrai nebėra toks pat automobilis, tai ant pirmojo Peugeot 508 bazės pagamintas paprastas, kietas, kasdieniškas Citroenas. Variklių pasirinkimas su šiuo modeliu tikrai nėra didelis, yra vos 4 skirtingą galią turintis varikliai, vienas iš jų benzininis 3 litrų darbinio tūrio, pats galingiausias visgi ne benzinas, o dizelinis 3 litrų darbinio tūrio, toks kokį turim šiandien su 241 arklio gale, pats silpniausias 2,2 HDI dizelis su vos 170 arklio galių. Na, nepaisant to, kad modelis yra pakankamai retas, autoplius.lt portale šiuo metu galite rasti keletą štai tokių modelių, tačiau jeigu ieškot benzininio, jo šiuo metu ten tikrai nerasit ir gali būti, kad reiks gerokai paieškoti. Tik pasirodęs 2005 metais šis C6 akivaizdžiai buvo Citroen markės flagmanas. Pripažinkim, pakankamai prabangiai ir atrodo. Ilgas ir nuožulnus priekis, chromuotas sidabrinės grotelės, kurios susijungia viduryje sudarydamos Citroen markės ženklą, čia per visą kapoto juostą taip pat yra nedidelis iškilimas, na ir aišku, turiu dar parodyti šitos keistai atrodančius posūkius ir rūko žibintus. Pripažinkit, vaizdas tikrai prancūziškas. Žiūrint iš šono, puikiai atsiskleidžia didelio kupė kėbulo formą. Jo ilgis 4,91 m, tai labai ilgas sedanas, nuo žemės jis pakilęs 13,3 cm. Tai nėra daug, bet tai yra jo standartinis aukštis, labai sudėtingos ir komplikuotos hidropneumatinės sistemos pagalba automobilis gali tiek pakilti į viršų, tiek dar labiau nusileisti žemyn. Pažiūrėjus į galinę dalį ir ypatingai iš tai tokį išlenktą stiklą norisi sakyti vieną žodį, kad netrodo, na, tiesiog keistai, o jeigu stiklas suduštų, tai ko gero turėtumėt labai, labai daug ir brangių rūpesčių, jeigu automobilis, aišku, neapdraustas kasko. Toliau, keistas momentas, tai yra šitas žibintas. Jis keistai lenktas, bet čia ne pagrindinis keistumas. Keisčiausia tai, kad čia visur eina geltona spalva, bet posūkis mirksi tik apačioj. Čia viršui tiesiog dega geltona lemputė užkūrus automobilį. Kodėl? Aš atsakyti jums negaliu. Dar viena labai keista vieta. Štai šie du perskirimai ant bagažinės. Atrodytų, kad vienas jų skirtas atsidaryti bagažinį. Ir jūs teisus, taip ir yra. Kam skirtas antras? Nustebinsiu, čia yra aktyvus spoileris prabangiam sedanui, kuris pasikelia nuo 65 km per valandą. Interjeras automobilyje šį kartą tamsus ir elegantiškas, bet tokį patį automobilį būtų galima rasti ir su, na, tokiu šviesiu lyg smėlio spalvos interjeru, bet tada tos spalvos bus ir sėdynės, ir centrinė konsolė, ir duris, ir vaira. Žodžiu, visur būtų labai labai šviesu. Man šitas variantas gal priimtinesnis, bet aišku, kiekvienam pagal skonį, bet kokiu atveju turim pasižiūrėti ir į medžiagų kokybę. Tai ant durų kietos plasmasės, na, kur dėt alkūnę truputį minkščiau, bet minkštų to nepavadinčiau. Ok, porankis minkštas, čia taip kietoka, ir čia kieta, ir čia, nu žodžiu, medžiagos nėra pačios prabangiausios,
Na, surinkimo kokybė lyg ir nebloga. Na, pasakęs, kad sėdynės yra patogios, turbūt nenustebinsiu nei vieno, jos minkštos, plačios, šiek tiek leidžia įgriūti vidų ir truputėlį prilaiko į šonų, šildomos visos keturios tiek priekinės, tiek galinės, aišku, jos valdomos elektra ir apart įprastų funkcijų dar elektra valdomas tiek nugaros išsipūtimas, tiek šitas atlošas, tiek pati sėdynė gali vartytis atgal ir į priekį, labai keista funkcija, bet įdomi. Na, viskas su jomis iš tikrųjų yra tvarkoj, skustis negaliu ir manau, kad į tolimą kelionę galėčiau važiuoti visiškai atsiplaidavęs, o patogią poziciją rastų tiek mažas žmogelis, tiek labai didelis žmogus. Centrinė konsolė yra tiesiog pergrūsta mygtukais, pats skaičiavau, čia yra daugiau negu 50 mygtukų, 57 man lyg ir atrodo. Daug nesiplėsiu, papasakosiu apie tą mygtuką, kuriam teko įdomiausia funkcija, jo pavadinimas yra Dark. Vieną kartą paspaudus stipriai užtemsta multimedijos ekranas. Antrą kartą paspaudus multimedijos ekranas visiškai išsijungia, o štai čia spidometras rodo tik tai jūsų greitį ir daugiau nieko. Na, tai yra pakankamai gera funkcija, jeigu važiuojate tamsiu keliu, šlapias asfaltas, prastai matosi ir norit, kad kuo mažiau šviestų į akis. Iš esmės, daug nesiplėčiant, apačioje reguliuojasi saugumo sistemos, štai čia dviejų zonų klimato kontrolė, na, o čia reguliuojasi multimedija. Na, pati multimedija valdoma pagrindė štai šio mygtuku ir keletą esančių aplinkyje, čia turime keletą greitųjų mygtukų, aišku, lietimų jautraus ekrano automobilis neturi, bet multimedija turi ir Bluetooth sąsają telefonui, ir navigaciją, ir keletą nustatymų, o viena įdomiausių multimedijos funkcijų tai galimybė ekraną paversti į vieną arba į kitą pusę, priklausomai nuo to, kaip jūs sėdit. Ar stačiai ir norit tiesaus ekrano, o gal sėdit labai išsidrėbęs ir esat 2,5 metro ūgio, tokiu atveju galbūt geriau matysi štai taip. Galinės kameros mūsų išbandomos modelis neturi, tačiau tiek priekyje, tiek gale yra parkavimo jutikliai, o ekrane visada matysite maždaug kiek liko iki ten tos kliūties, link kurios važiuojate. Dar vienas gan neįprastas dalykas, šiame modelyje jau nuo 2006 metų buvo pradėta montuoti perspėjimo apie išvažiavimo iš juostos sistemą. Ko gero, tai yra vienas pirmųjų automobilių, kuriame buvo pradėta montuoti ši sistema. Vairuotojo rodmenys yra skaitmeniniai, tie, na, dabar galima sakyti senoviniai, skaitmeniniai, joks vaizdas šiandien pasikeičia, viskas, ką matysi, tai greitis, apsukos, kuro likutis, na ir aišku, kilometrai. O štai čia ant lango dar turime head-up ekraną, vadinamą HUD ekranu, čia galima tiesiai žiūrint pro langą, matyti greitį ir aišku, šitų mygtukų pagalba truputėlį pasikoreguoti, kur mes matom tą vaizdą aukščiau ar žemiau. Arba persijungtume, kad matytume navigaciją, tačiau visos navigacijos mes čia nematysim, matysim tik tai rodiklę, kur mums maždaug reikia pasukti. Vairas didelis, apsiūtas soda, kad malonus lietimui turbūt nieko nenustebinsiu. Iš esmės, na, jis toks atrodo klasiškai kaip ir visas automobilis. Kiek keista, kad ant tokio milžiniško vairo yra vos 4 mygtukai ir visi jie skirti autopilotui valdyti, kartais norėtųsi pareguliuoti ir multimediją. Yra sprendimas ir tam, tik visą tai daroma atskira rankenėlė, kuri yra štai čia. Nežinau, ar labai patogu, bet na, bent jau turim tokią funkciją. Na, o dabar svarbiausia apžvalgos dalis, tai dėtuvės. Mane ypatingai nustebino durų dėtuvės, nes nesvarbu, kokią betvarką pasidarysite savo durise, viskas vis tiek atrodys gražiai. Čia nusileidžia dėtuvės dantelis ar uždengimas, kaip čia pavadint, čia yra jūsų daiktai. Ir paspaudžiat, viskas švelniai gražiai vėl užsidaro. Toliau turim vieną dėtuvėlę kairėje vairo pusėje, mano labai mėgstama dėtuvė įsidėti piniginė ar kažkokiam mažam daiktui. Toliau turim, na, čia turim peleninį, apie jas pratęsiu vėliau. Neturim jokios patogios vietos pasidėti savo telefonui, nebent čia, bet tikėtina, kad išėjęs. Jis irgi išslys. Turim du podelių laikiklius, kurie, na, nebūtų prancūzas labai kitokie nuo visų kitų automobilių ir ar vairuojant man tas podelis šiandien iškristų, nežinau. Pakankamai didelis klausimas. Toliau, turim porankį su trim liežuvėliais. Pakėlus vieną, atsidaro didysis porankis, pakėlus kitą, atsidaro mažas porankiukas, na, o pakėlus trečią, porankis tiesiog šiek tiek pasikelia į viršų, kad jums būtų truputėlį patogiau vairuoti. Na ir aišku, turim dėtuvę štai čia, kuri yra išties didelė ir gili. O grįžtant prie peleninių, tai turim po vieną peleninę galinėse duryse, vieną peleninę šoninėse priekinėse duryse, vieną peleninę štai čia, vieną užkūrėją štai čia ir du užkūrėjus štai čia. Tikras prancūziškas automobilis. Nesvarbu, kur atsisėsit, bus labai patogu rūkyti. O dabar
pažiūrėkim į galą. Tai prieky sėdžiu ypatingai patogiai, atsisėdęs kaip limuzino klasės automobilyje. Na ir pačiam sėdint už savęs vietos kojom, tai apšiai tiek mano pėdom, tiek mano keliam, iš tiesų nugara dėl kupė tipo kėbulo. Na, plaukai lyg truputėlį ir liečia lubas, bet tai neturėtų būti labai didelė problema žmonėm, kurių ūgis iki 1,85 m. Toliau, turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios ir turėdamas progą dar parodysiu, kad visos keturios durys yra be rėmų, atrodo žiauriai kietai. Toliau, turim porankį, čia jokių padelų laikiklių nėra, bet už jo dar atsidaro skylė, kas padės, na, vežti slides ar kažkokį tai dar vieną ilgą daiktą. Kaip minėjau, abi sėdynės yra šildomos. Vienas įdomus dalykas, turim keturias sagtis diržam, o vietos tik trys. Tuoj parodysiu, kaip viskas veikia. Vidurinis diržas yra paslėptas štai čia ir mes turėtume daryti taip. Jį įkišam štai čia, pasikeliam į viršų. Ir prisisegam štai taip. Taip susidaro mums įprastas trijų taškų saugos diržas. Dar viena neįprasta vietelė yra štai čia, tai galinio lango užuolaidėlė, bet ji nėra elektrinė, ji yra valdoma rankomis, galima nusileisti, galima pasikelti, bet bet kokiu atveju turėsim truputėlį šešėlį. Toliau atskirai galima reguliuoti vėjo pūtimo intensyvumą, turim porą kišenėlių už kiekvienos sėdynės ir kol esam čia dar parodysiu, kad atsilenkia ir galinės sėdynės ir na, bent jau šiokį tokį tarpą įlysti bagažinę ir kažkokį tai daiktą didesnį įsidėti, mes galimybę tikrai turim. Bagažinės talpa 407 litrai ir automobilis tikrai nėra savo segmento lyderis. Pavyzdžiui, Volvo S60 424 litrai, Peugeot 607 468 litrai, žodžiu, abu prie šitą laimį. Toliau, čia nėra kažkokių kabliukų ar tvirtinimų sunkiam kroviniui, turim vieną gan vargonoką dėtuvėlę šonę su tinkleliu, vieną 12 voltų jungti. Čia nieko išskyrus akumuliatorių nėra, bet spėju, kad jį pakeisti būtų pakankamai sudėtinga. Na, o čia dar turim ir dvigubą dugną, kuriame nėra labai daug vietos, čia įdėtas atsarginis ratas, keletą raktų jam pakeisti ir viskas. Na, o sėdynės galinės atsilenkė tik tai štai taip, tai neįstumt sunku krovinį, nei mėgoti nebus labai paprasta. Na, o interneto platybėse radom štai tokias pagrindinės pasitaikančias šio ekskluzyvinio automobilio problemas. Bagažinėje pradeda kauptis vanduo, pasitaiko problemų su turbinomis, kartais atsiranda skysčio nuotėkį iš vairo stiprintuvo, taip pat pasitaiko problemų su oro kondicionieriumi, na ir žinoma tikėtina, kad neišvengsite važiuoklės problemų. Apie jų pradžią suprasite iš prasidėjusių garsų. Išvažiavęs į kelią pradėsiu pasakojimą nuo to, kad šitas automobilis turi aktyvę pakabą. Ką tai reiškia? Kad priklausomai nuo to, kokiu pagrindu ir kokiu greičiu mes važiuojam, automobilis pats reguliuoja savo važiuoklės aukštį. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu mes važiuojam asfaltu, dideliu greičiu, asfaltas yra geras, automobilis maždaug 1 cm nusileidžia tam, kad turėtume geresnį valdomumą ir, aišku, dar geresnį aerodinamiką. Jeigu automobilis pajaučia, kad mes sulėtinam greitį ir nuvažiuojam nuo to gerojo asfalto, jis vėl grįžta į savo buvusią padėtį. Lygiai taip pat yra važiuojant, pavyzdžiui, žvyrkeliu iki 60 km per valandą, jeigu važiuoklė pajaučia, kad tai labai, labai prastas pagrindas, jis šiek tiek pakyla į viršų vėl, kad gautume maksimalų komfortą. O apibendrinant galiu pasakyti, kad tai turbūt vienas apskritai komfortiškiausių sedanų, kokius tik esu vairavęs savo gyvenime ir man jį norisi lyginti netgi su S-klasės Mercedes-Benz. Kalbant apie automobilio valdymą, na, iš tikrųjų tikėjausi gerokai prastesnės situacijos. Aišku, jis nesivaldo idealiai, jisai posūkiuose šiek tiek suvirsta. Toks nėra užtikrintumo važiuojant didesniu greičiu, bet šitoj vietoj čia yra vienas iš to automobilio, ant kuriuo aš tikrai nenoriu dėl šito pykti, nes jis buvo pagamintas maksimaliam komfortui, o šitą funkciją jis išpildo sukaupu. Greičių dėžė automatinė 6 pavarų ir tai yra praktiškai ta dėžė, kurią rasit visose C6 modeliuose, mechaninė, taip pat 6 pavarų greičių dėžė, buvo montuojama jau tik tai į 2,2 HDI dizelinius modelius, visur kitur rasite tokią dėžę, tai važiuojant ramiai apskritai nepajausit jokių problemų su juo, jeigu šiek tiek
stipriau spausite akceleratoriaus paminą, tai taip, jausis, kai persijungia bėgis. Starto metu yra toks nedėlis atsilikimas, bet didelių problemų, jeigu dėžė veikia puikiai, jei keičiami tepalai pastovi ir jinai yra prižiūrima, tai didelių problemų su jie tikrai neturėtume turėti. Kas liečia sąnaudas, tai su 3 litrų darbinio turio dyzeliu turbūt turėsite apie 9 litrus 100 km, pasirinkę 2 ir 2,2 litro darbinio turio dyzelį turėsite šiek tiek mažesnės sąnaudas. Aišku, jeigu jau pasirinksit benziną, tai reikėtų pradėti galvoti nuo 12 litrų 100 km ir gali būti, kad tos sąnaudos bus ir dar didesnės. Kas liečia garso izoliaciją, tai na, bent jau kol automobilis buvo naujas, tai tikrai buvo gera, kadangi langai yra berėmiai, kietos sukietėjusios gumos gali lemti tokį nedidelį švilpimą, bet šiaip situacija yra tikrai gera ir vienintelis dalykas, ką na, šiuo metu, vat, sakykim, didinant greitį aš girdžiu, tai dizelinis variklis su benzininiu tikėtina, kad situacija būtų dar geresnė. Šiuo atveju, na, sakykim taip, 7 iš 10. Na, kas liečia matomumą, tai situacija vidutinė. Šiek tiek storoki priekinis statramščiai iš to vietoj, kur yra priekinė garso kolonėlė, taip pat truputį platoki galiniai statramščiai, bet šalia jų yra tokie nedideli langeliai, kurie truputėlį padeda matomumui. Daugiau viskas tvarkoja, vidurinis veidrodėlis pakabintas aukštai, šoniniai veidrodžiai dideli, priekinis stiklas didelis, galinis didelis, nežinau, neturiu kur kabinėtis. Tai ar verta pirkti Citroen C6? Na tai, žemą kainą rinkoje ir tikrai nemažą nuvertėjimą turintis prabangus automobilis su daug elektronikos ir labai sudėtinga važiuoklė, kuris jums tikrai sukels problemų. Bet į jį turbūt nereiktų žiūrėti kaip į transporto priemonę nuvažiuoti iš taško A į tašką B. Į jį labiau reikia žiūrėti tiesiog kaip į prancūzišką meno kūrinį. O konkurentus, kaip visada matote šiuose nuorodose, bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, laikinkit, subscribinkit ir gerų pasirinkimų.